Šiandien baigėsi priėmimo į aukštąsias mokyklas pirmasis etapas. Kokie rezultatai Marijampolės kolegijoje? Kalbuosi su šios mokyklos direktore Ale Murauskiene. Labą dieną. Sveiki. Taigi, kiek jau turime pasirinkusių Marijampolės kolegiją? Iš tiesų noriu pasidžiaugti, jeigu pasižiūrėti visas studijų programas ir visus prioritetus. Šiais metais Marijampolės kolegija rinkosi 970 studentų. Tai koks pokytis lyginant su praėjusiais metais? Šiais metais pasirinko 100 studentų daugiau negu praėjusiais metais, o kadangi praėjusiais metais turėjom labai ženklų šuolį nuo už praeitų metų, tai tikrai džiaugiamės šių metų rezultatais. Tai kas lėmė tokį pokytį? Aš manau, studijų programų populiarumas ir galvočiau, kad vis tik geriau išlaikyti matematikos egzaminai šiais metais, kadangi kur yra matematikos balai yra skaičiuojami į konkursinius balus, tai iš tiesų turim didesnį skaičių stojančiųjų. Tai kiek abiturientams pasiūlėte studijų programų? Pasiūlėme 9 studijų programas ir tas sukomplektavimas yra labai skirtingas, bet iš tiesų noriu pasidžiaugti, kad pirmaujanti studijų programa jau kelinti metai išlieka vaikystės pedagogika. Na, o kokios kitos tarp populiariausių? Tarp populiariausių programų reikėtų paminėti socialinį darbą, išlieka stabiliai populiari buhalterinės apskaitos studijų programa. Šiais metais turime daugiau norinčių studijuoti informacinių sistemų ir kibernetinės saugos, kaip jau minėjau, tai susiję su matematikos egzamino išlaikymo abiturientų geresnio. Taip pat į teisės programą turime daugiau studentų, stabiliai išlieka vadybos studijų programa ir verslo anglų kalbos bei komunikacijos studijų programa. Taigi, priėmimas dar nesibaigė, dar tik pirmas etapas. Ką reikėtų žinoti norintiems rinktis specialybę, kurie galbūt dar neapsisprendė, kokie akcentai? Taip, pirmiausia, tai norėčiau pasakyti, kad tie studentai, kurie rugpjūčio 2 dieną gaus pakvietimą studijuoti, iš karto jie gaus ir nurodymą, nukreipimą sudaryti elektroninę sutartį. Iki 4 dienos 16 valandos reikia būtinai patvirtinti šios sutarties gavimą ir sutikimą arba nesutikimą. Nes po to prasidės papildomas dar vienas etapas, kuris bus nuo rugpjūčio 7 iki 10 dienos tęsis ir antrasis papildomas etapas taip pat bus jau nuo rugpjūčio 21 iki 24 dienos. Jeigu jūs negavote pakvietimų nei vieną studijų programą, nenusiminkite, bet tai yra signalas, kad jums iš tiesų reikia konsultacijos dėl pasirenkamų studijų programų, nes gali būti, kad jūs tiesiog pasirinkote kitą kryptį pagal savo balus, kuriuos surinkote brandos atestato, brandos egzaminų metu. Ir tokiu atveju reikėtų pasikreipti į konsultacinę mūsų centrą, kad galėtų jums padėti pasirinkti tai, kas reikalinga ir kad būtų tie balai, kurie iš tiesų jums leistų praeiti ir galėtumėt studijuoti, nes tikrai dar atsiranda papildomai ir valstybės finansuojamų vietų. O kiek apskritai šiemet planuojat studentų priimti? Na, žinote, planai visada yra tokie, kad pagal studijų programas labai norisi sukomplektuoti visas studijų kryptis, nors noriu pasidžiaugti, kad jau po pirmojo etapo pagal pirmą pasirinkimą yra sukomplektuotos visos mūsų norimos studijų programos. Taigi, realiai mes jau jas studentus esame surinkę. Antras ir trečias etapas dar duoda papildomai maždaug trečdalį studentų ir tokiu atveju mes tikrai kur kas viršysim priėmimą, negu tai buvo praėjusiais metais. Tai ką, linkiu, kad rezultatai būtų dar geresni, kad dar daugiau studentų pasirinktų Marijampolės kolegiją. Na, o žiūrovams priminsiu, kad apie įstojimo rezultatus kalbėjausi su Marijampolės kolegijos direktore Ale Murauskiene.